gerai. Tai buvo, kaip sakant, puikus testas prieš tikrai aukšto lygio komandą. Ir, sakau, atlikom daug gerų dalykų, aišku, klaidų labai daug, nes tai yra normalu, pirmos varžybos ir tikrai visi tie dalykai yra pataisomi ir taip toliau. Svarbiausia, mums buvo žaidėjų fizinė kondicija ir jų pastangos. O, sakykime, ir fizinė kondicija ir pastangos buvo super. Tikrai tai mes, tai, kaip sakant, labai patenkinti šitom rungtynėm. Pradėjom nelabai, nes vis dėlto tai yra pirmos, kaip sakant, rungtynės ir žaidžiam mūsų 3 dienų treniruočio ciklo gale, tai gal žaidėjai biški pavargė, bet, sakykime, vis vydavomės ir pavykdavo kartais pasivyti. Buvo man malonu jungti, kaip sakant, į rungtynės ir du mūsų jaunus, kurie mums paėda per treniruotės. Taip, kad smagu buvo matyti jo žaidžiant, už Žalgirį pirmą kartą ir taip toliau. Sakau, visumoj labai patenkęs. Kaip bendrai vertinate šią treniruočio stovyklą Turkijoje? Viskas gerai, viskas labai gerai, treniruojame stipriai, vyrai šiuo metu yra pavargę, bet tai, kaip sakant, ir yra esmė šitų stovyklų ir taip toliau. Mes prieš sezoną turim sunkiai dirbti ir užsikrauti baterijas visam sezonui, taip kad viskas yra normalu. Buvo svarbu lygiai padalinti minutės, sakau, labai malonu, kad labai jauni vyrai debiutuoja ir taip toliau, tikiuosi, kad tai bus jiems postumis į priekį. Nu, dabar svarbiausia mums vėl toliau treniruotis, mes čia atvažiavom pasidaryti 2-3 dienų ciklus, rytoj palsėsim ir vėl poryt kipsim į darbą. Nu ir sakau, o kas yra svarbiausia, tai kad vyrai tikrai dirba iš širdies ir tokiu keliu eidami mes turėsim gerą sezoną. Tai dar jau buvo pirmosios draugiškos rungtynės, kaip jas vertinė, nors ir pralaimėjimas, tačiau ar buvo ir teigiamų dalykų? Buvo teigiamas dalykas, kad pagaliau prieš kažką kitą galima buvo pasistumdyti, o ne prieš savus treniruotėse. Aišku, gana sudėtingas ciklas, tikrai nemažai dirbom po 2 treniruotės ir pasiruošimo tas ciklas toks gal nuovargis kažkiek yra. Bet šiaip vertinu gan neblogai. Žaidėm, aišku, stengiamės daug broko, daug klaidų, bet tai visai yra pataisoma. Man atrodo, kaip pirmom varžybom, aišku, norisi laimėti, bet nebuvo taip blogai. Pačiam buvo pirmosios rungtynės Žalgirio sudėtyje, ar jau gerai jauti komandos draugus? Palaukim oficialių varžybų, tik tada skaitysim kaip pirmas. Šiaip dar tos žaidimo tikrai nėra, man atrodo, matėsi šitose varžybose. Kaip sakiau, mes daugiau laiko skiriam fiziniam pasiruošimui, daugiau tam bėgiojimui pirmyn atgal, negu kad kažkokiam tai techniniam deriniu išpildymui. Taip kad broko dar daug, žaidimo dar nėra ir dar mes vienas kitą nelabai pažįstam. Liko dar porą savaičių, kur tikrai galime kažką pagerinti ir turnyrų turim ir varžybų turim draugiškų, tikrai nemažai prieš prasidedant sezonui, taip kad yra vietos dar tobulėti. Jisai visą laiką buvo treneris, tik tai žaidžiantis, kad žaidžiau su vėl. Jeigu ne nuo soliuko, tai aikšteliai treniravo, taip kad tas jausmas nėra keistas. Just let go.